Sapiegos ekskomunika. Prisimenate, kaip vaikystėje ginčydavotės, kas bus vadas žaidžiant karą? Arba kaip gavote galvon nuo stipresnio klasioko? Instinktas pirmauti kai kuriuos vyrus ir moteris lydi visą gyvenimą ir sukelia daugybę problemų. Štai pavyzdys iš Lietuvos praeities. 17 amžiaus pabaiga. Tęsiasi Lietuvos ir Lenkijos karas su Turkija. Bet žygiai ir mūšiai vyksta ne kasdien, todėl ramesnių metų kariuomenėje reikia kur nors įrengti stovyklas. Lietuvos kariuomenės vadas suprato, kad kareiviai ir karininkai su visomis patrankomis ir vežimais valstybinėse žemėse netils. Todėl nusprendė dalį pulkų įkurdinti Vilniaus vyskupo valdose. O brolyčiai, koks triukšmas kilo. Vyskupas Konstantinas Kazimieras Bžostovskis žinojo, kad tūkstančiai karių jo žemėse garantuotai sujauks įprastą gyvenimą. Tai sunki našta ir dvarams, ir valstiečiams. Nuostoliai neišvengiami, todėl sureagavo griežtai. Lauk iš mano žemių, mano teisės, gina įstatymas. Kariuomenės vadas didysis Etmonas Kazimieras Jonas Sapiega atšovė. Mano teisės irgi gina įstatymas, todėl liksim kur esam. Teisės požiūriu jis buvo neteisus. Bet kai esi stiprus ir įtakingas, norisi manyti, kad įstatymas tavo pusėje. O kadangi Vilniaus vyskupas irgi buvo galinga figūra, ginčas persikėlė į Seimą. Besiaiškinami seimūnai rėjusi taip, kad jiems teko du kartus nutraukti darbą. Nieko neprimena. Tada byla buvo perduota teismui, bet jis irgi nerado sprendimo. Galiausiai vyskupas Bžostovskis nusprendė gana. Jis turėjo galingą ginklą. Ekskomunika. Ano meto pasaulyje atskirimas nuo bažnyčios buvo pati griežčiausia bausmė. Ekskomunikuoto žmogaus nebegindavo įstatymas, jis prarasdavo visas teises, net teisę į palaidojimą kapinėse. Persikelkime į Vilniaus katedrą. Tada jie atrodė gerokai kitaip negu šiandien. Tai buvo gotikos, renesanso ir baroko mišinys. Vyskupas pasistengė Kazimiero Jono Sapiegos ekskomuniką organizuoti įspūdingai. Jei besibaigiant, Bžostovskis ir kiti apeigų dalyviai ant katedros grindų sviedė degančias žvakes. Jei tai turėjo simbolizuoti šviesiausio sapiegų laikotarpio pabaigą, veiksmas buvo pranašiškas. Bet kol kas Sapiegos dar galėjo apsimetinėti, kad jiems visai tai ne motais. Ekskomunikos dieną jie savo giminėms ir draugams Antakalnio rūmuose iškėlė didžiulę puotą. Manote, tuo viskas baigėsi? Tik įpusėjo. Į ginčą teko įsikišti karaliui Jonui Sobieskiui, o galiausiai byla pasiekė Romos popiežių. Tik jam pavyko sutaikyti vyskupą ir didįjį etmoną. Kazimiero Jono Sapiegos ekskomunika buvo anuliuota. Tiesa, po 4 metų paaiškėjo, kad taika tik menama. Galiausiai prieš Sapiegą sukilo kone visa Lietuvos bajorija. Aiškinti santykius teko mūšio lauke. Kautinės ties valkininkais Sapiegos pralaimėjo. Sapiego giminė neišnyko, bet visiems laikams neteko turėtos įtakos.